Prie namo su saulės elektrine energijos skirstymo operatoriaus inžinieriai per 20 minučių paprastą elektros skaitiklį pakeičia į išmanųjį. Priklauso nuo aplinkybių. Šitoje vietoje tai gan greitai mes pakeisim, būna situacijos, kai ilgiau keičiasi. Sakykim, kažkur tai reikia galbūt palipti, atsiklaupti, kažkur labiau nepatogesnėje vietoje. Tai labai įvairiai gali trukti nuo pusvalandžio iki valandos, būna ir ilgiau. Klientų reikia susitarti. Išmanieji elektros skaitikliai skaičiuoja ne tik panaudotą, bet ir saulės elektrinės pagamintą ir į elektros tinklus perduotą energiją. Nebereikės nurašyti duomenų, tiksli mokėjimo sumų klientą pasieks tiekėjo parengtoje sąskaitoje. Joje bus pateikta ir išsami informacija apie suvartotą elektrą. Pirmasis etapas yra vykdomas tiems klientams, kurių suvartojimas yra daugiau nei 1000 kWh per metus ir visiems verslo klientams. Ir šituo etapu iki 26 metų mes įdėksime beveik 1,2 milijonų skaitiklių. Kitas etapas nuo 26 metų bus tiems klientams, tai yra mažiau vartojantiems klientams, tai kurių suvartojimas siekia iki 1000 ir jisai jau automatiškai prasidės po 26 metų diegimo. Pirmiausia, išmanieji skaitikliai bus įrengiami jų prašantiems negalę turintiems vartotojams, taip pat naujiems vartotojams ir gaminantiems elektrą, taip pat tiems gyventojams, kuriems reikia keisti sugedusį apskaitos prietaisą. Energijos skirstymo operatorius išmaniuosius skaitiklius įrengs nemokamai. Jokių pinigų nei keitimo metu, nei pokeitimo klientai tikrai neturės mokėti nei grinais, nei kortelėmis. Dabar tik 2/3 gyventojų kas mėnesį deklaruoja elektros skaitiklio rodmenis. Skaitiklį pakeitus į išmanųjį nereikės ne tik deklaruoti rodmenų, bet ir pranešti apie dingusią elektrą. Šitų skaitiklių keitimas, lygiai taip pat kaip ir ankstesnių skaitiklių statymas, jis yra tarife ir ta kaina yra 0,05 cento, jeigu skaičiuojant per 15 metų laikotarpį. Energijos skirstymo operatoriaus duomenimis išmaniuosius skaitiklius jau įsirengė apie 35 tūkstančius vartotojų. Planuojama įrengti apie 30 tūkstančių skaitiklių per mėnesį, o per 3 metus juos įdiegti didžiajai daliai vartotojų. Reporteris Valdas Juozas Vilūnas.